Mados misija su Marija Palaikyte. Sveiki, mėly žinių radijo eterio klausytojai. Su jumis, kaip ir kiekvieną trečiadienį, esu aš, Marija Palaikytė, ir mano laida Mados misija. Tema apie grožio mitus norėjau padaryti jau seniai. Pasižiūrėjus socialiniuose tinkluose, atrodo, na, kad mes visi esam iš tikrųjų taip susikoncentravę į savo gražinimą, pokyčius ir iš principo viskas nuo sporto, mitybos, gyvenimo būdo iki injekcijų ar net plastinių operacijų. Tad apie grožio mitus, kokie jie, kokias klaidas mes darome ir kada laikas jas yra taisyti, šiandien ir kalbėsimės su grožio mitų griovėjų iniciatyvos atstovė Justė Pinkevičienė, kuri taip pat yra ir kosmetikos gamintoja Cosmoway. Sveika atvykusi. Sveiki. Na tai visų pirma, kas yra grožio mitų griovėjos? Kas tai per iniciatyva? Na, turbūt galėčiau išskirti kelias aš atsiradimo priežastis. Tai viena iš jų yra tai, jog tikrai labai sparčiai augantis tas socialinių tinklų populiarumas atskleidė pakankamai opią mūsų manimo problemą. Atrodo, jog absoliučiai visi gali kalbėti grožio temomis, absoliučiai visi tapo grožio temų ekspertais, nes ta tema tokia atrodo, nu, kas čia tokio, apie kremuką pakalbėti, arba ten kaip parodyti teisingą sporto pratimą, visi labai tokios sveikos gyvensenos dabar atstovais tapo, ne? Pasako, ką reikia valgyti, ko nereikia, arba pas kokį kosmetologą vertėtų eiti ir pas ką reikėtų lūpas paputlinti. Ir na, mes esame merginos, kurios iš tiesų dirbame ir jau dirbame, aš sakym, 14 metų kosmetikos rinko ir ne Jolanta, sporto srityje, Agnė, būtent plastikos chirurgijos ir ne ir grožio procedūrų srityje, visos jau mes dirbame tikrai pakankamai daug laiko, daugiau negu 10 metų kiekviena iš mūsų ir mes vis tik matom, na, kad labai labai daug neteisingos tos informacijos socialinėse tinkluose atsiranda ir vis tik šios temos nėra tokios nekaltos. Mums atrodo, na, kad čia yra pakalbėti apie kremuką, ar ne, bet tiek sporto temos, tiek visos grožio procedūrų temos, tiek kosmetikos temos yra tiesiogiai susijusios su mūsų kūnu. Mhm. Ir jeigu mes pradėsime tikrai neatsakingai žiūrėti į šias temas, tai gali turėti tikrai liūdnas pasiekmes, netgi mūsų sveikatai. Taigi, nusprendėme, jog reikėtų truputėlį jau tiems tikriems grožio ekspertams, žmonėms, kurie iš tiesų dirba šioje rinkoje, duoti žodį ir truputėlį tegul jau jie daugiau papasakoja, kaip teisingai naudoti kremus, kaip teisingai vertinti kremų sudėtį, arba kada reikėtų pradėti leisis injekcijas ir kaip reikėtų sudarinėti savo sporto programas. Tai ši priežastis turbūt tapo esminė, kodėl šis projektas atsirado, kad vis tik galėtume pradėti duoti žodį rinkos atstovams, o ne tiesiog ir nenuomonių formuotojams. Ir kita priežastis yra tikrai mūsų pačių pastebėta tiek iš vartotojų, tiek iš mūsų tiesiog grožio paslaugų lankytojų ar ne pasmerginas, jog moterys tikrai kartais labai tikisi stebuklų, jog kaukė pradės veikti, nors tos neužsidėjai. Aš tikrai turėsiu to gražų kūną ir sveiką, nesportuosiu, bet pasportau tik 2 savaitės, ar ne, ir kosmetologė kažkodėl po vieno karto stebuklo nepadarė ir mano spauguotos odos neišgydė. Tai šio projekto dar vienas iš tikslų yra įvesti naują terminą tokį, tai yra grožio disciplina. Tiesiog paskatinti moteris nepamiršti, kad grožio procedūros tiesiog, kad tu jas žinai arba vieną kartą pabandėjai, tavo norimų tikslų tikrai nepasieks. Reikia labai disciplinuoto ir reguliaraus. Tai pakalbėkime, labai įdomi sąvoka iš tikrųjų, ta grožio disciplina, dėl to, kad na, viskas tada atrodo labai rimta ir va, iš tikrųjų, na pakalbėkime, kas tai yra ta grožio disciplina? Nu, ta prasme, kaip ją galvai išsiugdyti, nu, ta prasme, nuo ko pradėti? Taip, tai šio projekto vienas iš tikslų yra padėti išsiugdyti, tai mes per mėnesį skiriame 1 savaitę būtent grožio disciplinos terminui aiškinti moterims ar ne, kad tai turi tiesiog tapti įpročiu. Kai tau tampa įpročiu ryte ir vakare pasirūpinti savo odą teisingai, kai tau tampa įpročiu reguliariai sportuoti ten kelis kartus per savaitę ar ne, nu tiesiog tau tinkamu laikotarpiu, kai tau tampa įpročiu reguliariai atvykti pas odos specialistą, tai jau tampa disciplina ir tada tu gali tikėtis rezultatų. Tai tiesiog reikia nuolatos žinoti, jog tai turi tapti tavo gyvenimo būdu. O tam reikia nuolat, kad kažkas tave pabaksnuotų ir primintų, kol tai tampa tas įprotis. Tai vat grožio mitų griovėjas gali tapti tuo pabaksnojimu tau iš šono, kad jau laikas, sakym, užsidėti veido kaukę. Ar ne? Ir jeigu tu užsidėsi drėkinančią veido kaukę, kai turi išsausėjusios odos būklę 1 kartą per mėnesį, tai geriau tos iš vis nepirk. Nepirk ir neleis pinigų, nes jinai tau tokio efekto tiesiog nesuteiks.
Tai va toks noras paskatinti moteris, jeigu jau tu imiesi šio klausimo, ar ne, jeigu jau tu nusprendėjai naudotis grožio procedūromis ir jeigu tu jau leidi savo pinigų iš savo laiką, tai daryk tai disciplinuotai, nes kitu atveju tai tik tai tu išmėsi pinigus ir tikėsiesi kažko, kas turėtų būti, bet niekada tas kažkas neteis, nes tiesiog reikia disciplinos. Bet tikrai, nu dabar jau čia pradėkime nuo tų va, tokių mažiausiai invazinių dalykų, nuo pati paminėjai, veido kaukė. Na tai iš tikrųjų, va, dabar mes pasinaudokime tą progą klausytojams ir, na, ir pasakyti, kaip ta prasme iš specialistų pusės. Nu, tarkim, sakai, vat vieną kartą mėnesį visiškai neefektyvu, o kaip turėtų būti? Na, kaip turėtų būti, tai labai priklauso nuo kiekvieno individualaus atveju. Visų pirma, reikia įvertinti, ar tikrai tau tos veido kaukės reikia, nes tai, kad reikia tau arba tavo draugiai, tai nereiškia, kad tavo odos būklė yra tokia, kad ir man dabar staigi reikia 3 kartus per savaitę užsidėti veido kaukę. Tokia pat, kokia užsidėjo toje reklamoje, ar ne? Tai tikrai labai individualiai reikia įsivertinti, kokia yra pas tave situacija. Ir jeigu tu pamatysi, kad yra tam tikrų norų, ar ne, ir tu teiki kažkokius lūkesčius konkrečiam produktui, tai turbūt nei vienas kosmetikos gamintas nepasakys, kad rezultatas bus pasiektas per parą, per vieną kartą, ar ne. Mhm. Tai tiesiog reikia sekti, vat, kas yra svarbu, reikia sekti naudojimo instrukcijas. Nepatikėsite, bet ten yra parašyta, kad naudokite 2-3 kartus per savaitę. Norimam rezultatui pasiekti. Tai va čia netgi skaitime yra poreikis disciplinos. Nu, vartotojai labai dažnai to tiesiog nepadaro. Jie paskaito, kad kažkam labai tiko patiko, paklauso draugių, kad joms labai tiko patiko, o situacija yra absoliučiai kita. Tai manęs... Aš iš tikrųjų pati susiduriu, netgi man turbūt šmaikščiausias yra atvejis tas, kai tarkim, socialiniuose tinkluose mano pačios sekėjai manęs klausė, kokio atspalvio makiažą, ta prasme, pudrą aš naudoju. Tarytum, tas mano atspalvis yra tinkamas kitiems žmonėm. Mano pačios atspalvis keičiasi priklausomai nuo metų laiko. Taip. Ir ta prasme, aš galvoju, kaip tas, ta prasme, sekėjas gali, kokias žinias suteikia sužinoti mano pudros atspalvį. Tai va čia ir jūs labai gerai dabar dar iškėlėte vieną iš tų problemų, dėl ko ir atsirado šį iniciatyvą, ar ne, kad kaip dabar vartotojas renkasi kosmetikos produktus. Na, vienas iš paveikiausių būdų tai yra būtent socialiniai tinklai. Mhm. Žiūri nuomonių formuotojų ar nekeliamus video, kurie labai visada pabrėžia, tai yra tik mano nuomonė ar ne, bet reikėtų prisimti atsakomybę, kad tik tavo nuomonė formuoja kito nuomonę. Mhm. Ir labai svarbu, ką tu ten pasakai ir na, kaip bebūtų, labai dažnai tikrai gaunu klausimą, kaip teisingai pasirinkti kosmetikos produktą, arba kaip tu manęs paklausi, tai kiek reikėtų tą kaukę dėtis ar ne. Tai aš labai mėgstu sakyti, kad tai yra absoliuti loterija, kaip pasirinkti kosmetikos produktą. Atrodo, reklamoje išgyrė, draugiai labai tiko, patiko, influenceriai visi sako, kad veikia nuostabiai, nusipirko ir netiko. Nu, vat ir grožio loterija. Niekas nežino, tau tiks, netiks, dėl to reikia suprasti, kad na, mes kiekvienas iš mūsų esame labai individualus. Ir negali, tas atspalvis pudros, kuris tinka tau, nu, turbūt tikrai netiks man, ar ne? Tai sekti informaciją, kurią jūs matote socialiniuose tinkluose, sekti reklamas, viskas yra gerai, naudinga, tai tiesiog paskleidži informaciją, ką tu rinkoje gali įsigyti ir nusipirkti. Tačiau paskui vis tik reikia nepamiršti, kad net draugiai pirki, ne mamai, bet sau pirki. Dėl to pirmiausia, tai reikia klausyti tos savo odos ir plaukų. Ir odai ir plaukai pasakys, kuris atspalvis, kuri kaukė plaukų, tinka labiausiai. Tai va čia reikia disciplinos, net ir klausime ne tik, kas vyksta aplinkoje ir ką rekomenduoja, bet pačios savęs. Tai labai dažnai gaunu klausimą, tai kiek kartų per savaitę reikėtų plauti galvą, pavyzdžiui, ne? Su šampūnu tau. Nu, aš nežinau, kiek tavo plaukams reikia plauti, aš nežinau, kiek tu lako užpurškiai, galbūt tu jo nepurškiai, ar ne? Aš nežinau, kaip greitai riebaluojasi tavo galvos oda ir paskui tu pamatai efektą ant savo plaukų, aš nežinau, bet tu pabandyk. Aš sulaikęs, o tu pabandėjai plauti kiekvieną dieną, kas antrą dieną, arba kartą į savaitę. Tu pabandyk, tu neklausinėk visų aplinkui, kaip jų plaukams gerai. Tu pabandyk savo plaukus išsiplaut ir tau tie plaukai pasakys, ko jie iš tavęs tikis ir nori. Aš trupai tik tai priminsiu klausytojams apie tai, kad šiandien mes, na, norėčiau, kad sugriautume bent keletą grožio mitų. Ir būtent dėl to man laidoje ir svečiuojasi grožio mitų griovėjų iniciatyvos atstovė Justė Pinkevičienė. Ir iš tikrųjų, na, dabar jau atrodo, kad reikia vis dėlto kryptis į specialistą, bet kaip, na, ta prasme, kaip pasitikėti to specialistų? Dažniausiai iš tikrųjų mes irgi
pas ką kreiptis? Mes paklausėm, na, kažkokio tai žmogaus, kuris, žinai, gali rekomenduoti. Ir kaip pati pasakytum, na, kaip surasti, va, tą žmogų vis dėlto, paskui atsiranda ir kitų klausimų. Na, tarpusavio ryšys, ten sutampa, nesutampa, sako, auros, žinai, su to žmogumi. Na, tarkim, kosmetologas ir taip toliau. Ar galbūt netgi daktaras, žodžiu, kuris jau rūpinasi injekcijom ir panašiai. Na, kaip pasirinkti, kaip žmogui žinoti, kur kreiptis. Net jeigu jau mes ryštamės ieškoti tos profesionalios nuomonės. Na, aš manau, tikrai drąsiai galite klausti ir savo artimoje aplinkoje, kur jie buvo, kas jiems tiko, patiko ar ne, bet gavę tas rekomendacijas, tiesiog jas truputėlį patikrinti per esminį ir pagrindinį informaciją, ar iš esmės tas rekomenduojamas specialistas atitinka bent jau pagrindinius reikalavimus, ar ne. Tai čia yra pirminis žingsnis, nes labai dažnai gali būti ir ne. Bet ta specialistė labai gerai putlina lūpas, ar ne, ten XX vardas mergina, ir tu pamatai, kad ta mergina šiaip jau iš esmės tai net neturėtų teisės putlinti lūpų. Nes jis neturi tų licenzijų, kuriuos reikia, jis nėra medikė ir taip toliau ir panašiai. Bet tam visuomeniai trūksta tiesiog daugiau informacijos. Tai yra dar viena priežastis, kodėl būtent ši iniciatyva ir atsirado. Trūksta informacijos, o pavyzdžiui, kokio tipo specialistai gali, iš esmės, turi teisę atlikti vienas ar kitas procedūras, ar ne? Tai vat mano patarimas yra visų pirma, rekomendacijos yra gerai, nes tai vis tiek byloja apie tam tikrus realius vartotojų ir žmonių atsiliepimus, tačiau jas gavus, dar truputėlį reikia perfiltruoti, remiantis tokia esminė ir pagrindinė informacija, ar tas specialistas iš tiesų dirba klinikoje ar ten įstaigoje, kuri kelia pasitikėjimą, nes na, tu net paprastas žmogus gali tai vertinti ir net tiesiog net internetiniam puslapį pasižiūrėjęs. Tikrai pateikia visą reikiamą informaciją, tie, kas iš tikrųjų dirba pagal reikalavimus ar ne. Bet jeigu truputėlį pasianalizuoti ir paieškoti informacijos patikimesniuose šaltiniuose, arba vat, galit sekti jau šį kartą ir šią iniciatyvą, ar ne, tai mes pateikėme, ką turi padaryti specialistas, ar tau davė užpildyti pasą, ar ne, kuriame pažymėta, kokia injekcija buvo daryta, kokia procedūra buvo daryta, ar tai yra tikrai klinika, ar tai yra tikrai medikas, kuris tau ten leido, arba kažką švirkšti, ar ne, jeigu kosmetologija, taip truputėlį yra paprastesni reikalavimai, bet tą informaciją vis tik, jeigu jau tu nusprendėjai daryti tas grožio procedūras, reikėtų susirinkti. Ir jau pasitikėti ne tik rekomendaciją, kad kažkuriam kitam labai tiko, patiko, tačiau truputėlį perkošti viską per esmę. Ir iš tikrųjų, dabar jau ne kartą, na, nuskambėjo ir lūpų didinimas, ir injekcijos, sąvokos, ir iš tikrųjų, na, vat, kaip ir laidos pradžioje sakiau, kad atsidarius socialinius tinklus, susidaro įspūdis, na, kad visi kažkokias procedūras darosi ir nuolat, ir dažnai. Taip. Ir ta prasme, ir tai irgi tam tikrą prasme formuoja na tokį supratimą, kad jeigu tu dar nieko nesusileidai, na tai tu kažkoks labai keistas, esi iškrinti iš konteksto. Taip. Tai ta prasme, tai apie šitą tokią, na, tendenciją mūsų laikmečio, kuri dabar ypatingai atrodo ryški, ir apie tai, kokį rezultatą jinai kuria. Na tikrai, ta prasme, kada mums reikia tų procedūrų, o kada mums taip jau pradeda atrodyti, kad mums jų reikia. Tai va čia problema ir išryškėjo per paskutinį laikotarpį, kad tiesiog per daug neatsakingai yra kalbama apie šias procedūras. Va tai ėjau, padirbau, bet atsiguliau lūpas priputė, ne? Arba ten nuėjau, va dabar čia špagatas teigi darysiu, netikėti ir ne, nes nu dabar tokia mada ir ar ten kažkokius kremus ypatingus pradėsiu tepti nesveikais kažkokiais kiekiais ir nepagal reikiamas instrukcijas. Tai va tiesiog per daug neatsakingai pradėta kalbėti žmonių, kurie turi auditoriją. Na ir rezultatą mes dabar turim, atrodo, kad tikrai kas centras turi susileisti ir pasiputlinti lūpas. Aš net pati gaunu, ten padarau kokį nors įrašą, gaunu žinutės ne apie kosmetiką kažkokios susijusias, ar ne. Žinoma, gaunu ir apie jas, bet ar tu susileidai ten botoksą? O čia pas tave vokai ten išoperuoti ar neišoperuoti. Vadinasi, tai absoliučiai truputėlį išsikreipia visas tas grožio kultas, ar ne. Ir tai tik dar kartą įrodo, kad šiomis temomis reikėtų kalbėti truputėlį atsakingiau, stipriai atsakingiau. Ir galbūt net ne visada tiek rodyti, kiek tu ko tenai taip daraisi. Nes tu turi įvertinti, kad jeigu ta auditorija yra didelė, joje yra įvairaus amžiaus dažnai žmonių, ypač socialiniuose tinkluose yra ir tos jaunosios besiformuojančių asmenybių ar nedaug, kuriems atrodo, kad nu mama, tai man kalėdom prašau injekciją, arba tik ten kažkokius stebuklingą kosmetikos krepšelį, kuris išspręs visas mano problemas. Tai tiesiog per daug neatsakingai yra kalbama, per daug žmonių kalba apie grožio temas, kurie nori apie jas kalbėti, bet mažai kas žino. Ir vat turime tokį truputėlį iškrypusį grožio kultą,
kuris tikrai formuoja neteisingus įpročius, ypač tos jaunosios kartos. Bet apskritai, aš tai stebiu tokį, na, irgi lūžį tame, kad, na, kad seniau, tarkim, tas kažkoks tai pasitobulinimas. Jis buvo paslaptis. Na, ta prasme, moterys, vyrai, jeigu jie kažką tai keisdavo, na, veiduose ir kūnuose, ypatingai pasiteldami plastinę chirurgiją ir taip toliau, tai buvo, na, na, nieks nenorėjo, kad kiti tai žinot, o dabar tai yra, nu, ta prasme, tiesiog statuso simbolis. Tu maždaug didžiuojasi tuo, kad tu tai darai. Tai va, tai, na, tai tas natūralus ir sukurtas grožis. Tai visuomenė tiesiog jau atėjo prie tos tokios jau situacijos, kai tu natūraliai matai, kad žmogus, turėdamas tiek metų ar ne pasie, na, jis negali būti toks jau absoliučiai lygios odos, neturintis raukšlių, arba prieš mėnesį buvo su vienokia lūpas, taigi dabar atsirado su kitokia lūpa, ar ne. Tai natūraliai jau pasidarė, iš tikrųjų tos procedūros taip išpopuliarėjo, kad pasidarė nebeįmamo nuslėpti, kad žmonija tai daro. O tada tai tapo, kaip jau ir pati minėjai, vienas iš būdų parodyti savo statusą. Tas pats lygiai yra ir su kosmetikos rinka. Tu perki, jeigu nori parodyti savo statusą, eini tam tikras parduotuvės, perki už tam tikrą kainą ir ten, kas ten yra viduj, nebe tiek jau yra svarbu. Bet yra svarbu, kokį tu maišelį nešiesi. Ne? Ir jeigu tu sėdėsi draugų kompanijoje, yra svarbu, kokį prekės ženklą pasakysi, kokį tą kremą tu tepi. Ir tikrai mano karjeroje yra buvo tokiu atveju, kai jau merginos aplinkui giriasi, jau ir tą nusipirko, ir už tiek nusipirko, ir tą tepasi, ir sku parodik tą dėžutę su ingredientų sąrašu. Tai aš jai iš kitos lentynos atnešiau už 5 eurus. Ar ne tą patį, sku, nu, tai ta dėžutė kaip ir graži, tai tu geriau šnekė, kad tu interjero detalės pirk. tai nu, tiesiog tos temos iš tikrųjų padeda jau ne tik pasigražinti, bet kaip ir pati minėjai, pademonstruoti savo socialinį statusą. Ir kitas dalykas, nuo seno grožio industrija yra labai labai stipriai paremta emocijomis. Ir tai žmonėms teikia panašu iš tiesų daug malonių emocijų. Tai viskas yra susiję tik apie grožį, apie viltį būti gražesniam, ar ne? O, viltis būti gražesniam tikrai, kad yra, na, turbūt mūsų, žinai, prigimtyje, dėl to, kad vis dėlto čia, ne dabar mes išradome tą troškimą gražintis, visais laikais tai buvo. Ir iš tikrųjų labai įdomus momentas yra toksai, kad, na, dabar atrodo, kad mes esame, na, labai greitai besivystančioje grožio pramonėje, grožio pasaulyje, grožio industrijose. Ir, na, ir taip viskas vis nauja paslauga, nauja procedūra, naujas kažkoks tai junginys cheminis, kuris bus efektyvesnis ir taip toliau. Kaip yra, pavyzdžiui, tarkim, su ta tokia, na, tuo mitu, kad vat, mes neturime, na, tarkim, to laiko perspektyvos patikrinimo. Ir galbūt kažkokios procedūros, kurios buvo ypatingai populiarios, tarkim, prieš 10 metų, šiais laikais galbūt jau būtų neberekomenduotinos, gal jau kažkokio tai patobulėjimas. Tai vat, na, kaip žinoti, kurią procedūrą gali pasitikėti šitam laike dabarty, jeigu mes nežinome, kas nutinka, žinai, po 20 metų. Na, kaip žinoti, 20 metų visi žinosim, kas nutiks po tų procedūrų. Tai va dar kartą, iškeldama šią problemą, dar kartą parodė, kad tiesiog iš tikrųjų mes turim labai atsakingai kalbėti šiomis temomis ir skleisti informaciją visų pirma turėtų tie, kurie dirba ir išrado tos procedūras, arba jas nupirko iš gamintojo ar ne, ir gavo tam tikrus tyrimus, rekomendacijas ir apie jas papasakojo. Tai va čia aš manau vienas iš problemos sprendimo, kaip vat, nujausti, kas bus, tai vadovautis informacija, kuri ateina iš rinkos profesionalų ir dėl labai dažnai tie profesionalai, na, jie nesulaukia skambučio su kvietimu kažką tais parašyti straipsnį arba ateiti pakalbėti į radiją, ar ne? Tai mes pačios, dėl pavyzdžiui, to mes ir čia susitikome. Tai, žinokit, tai yra mano antras kartas radijoje, kada aš kalbu, dirbdama kosmetikoje 14 metų, ar ne, Lietuvoje, kada aš kalbu apie tai. Ir grožio mitų grovėjų iniciatyva kilo dėl to, kad mums atsibodo būti tom bumbalėmis, kurias mes susėdame, geriame kavą, kaip nu, vis tiek grožio industrijos atstovės, ir viena pasijokia iš vieno mito, viena iš kito straipsnio, ar ne, ten pasižiūrim, kas socialiniai erdvėjai, nu, paliūdim, kodėl čia dabar tokia ta dezinformacija yra skleidžiama, ir sakom, tai gali jau gana bumbėti. Na, kaip ir nieks neprašė mums čia pasisakyti, bet gal pasisakykime, ar ne, ir iš tikrųjų ta iniciatyva buvo labai teigiamai sutikta ir didžiausio portalo, ar ne, Lietuvoje, ir ta informacija vis tik kaip ir reikalinga, tik tai, na, tai yra pakankamai didelis darbas. Ir tikrai mes nesakome, kad esame 3,
ir žinome dabar viską apie grožio pasaulį. Ne, bet mes ką sakom, kad mes dirbam šioje rinkoje, mes turime bent jau prieimą prie žmonių, kurie žino. Ir jeigu aš nežinau apie chemiją, tai pas mane pačia įmonė dirba chemijos mokslų specialistai. Aš pati esu valdybos narė Lietuvos kosmetikos asociacijos, aš pati skraidau į Briuselius, ar ne į Cosmetic Europe asociacijas, kur sėdi visi didieji pasaulio kosmetikos žaidėjai. Aš turiu šansą bent jau jų paklausti ir perduoti Lietuvos visuomenei, ką man papasakojo. Bet kiek manęs kartų klausė, ar ne, kad ir tie patys žiniasklaidos atstovai apie kremus, o ne apie mano dukrą, tai aš galiu paskaičiuoti ant pirštų. Aš galbūt jau tik va šiais metais su šio projekto pradžia pradėjau daugiau gauti klausimų apie tai, apie ką aš noriu kalbėti, tai apie dalyką, apie kurį aš domiuosi nuo pat to amžiaus, kada turėjau galimybę pradėti dirbti, ar ne, bet aš visada gaunu visiškai kitus klausimus. Tai va čia irgi dar yra tos ir informacijos skleidėjo, ar ne, visuomenėje, aš manau, irgi atsakomybė, iš kur ir kaip rinkti informaciją susijusio su šiomis temomis. Ir jeigu mes pradėsime truputėlį duoti daugiau pasisakyti, bent jau paklausti žmonių, kurie iš tiesų dirba šiuose rinkose, mes pradėsime po truputėlį skleisti tą tikrą informaciją, o ne tiesiog mitus aplinkui. Taip. Tai mes šito ir esame susirinkę šiandien, iš tikrųjų. Taip. Aš manau, kad tai yra ypatingai svarbu. Aš iš tikrųjų pati matau, na, tokį, sakau, dramatišką virsmą apskritai aplinkoje, visuomenėje, socialiniuose tinkluose ir taip toliau. Na, viskas yra apie grožį, apie tai, kaip jį tobulinti, jau ne tiek apie tai, kaip jį išsaugoti, bet kaip jį keisti. Ne tai, kaip jį puoselėti, o kaip jį kažkaip tai, na, rekonstruoti vardan kažkokio tai geresnio tariamo tikslo. Ir aš tikrai jaučiau jau seniai didelį poreikį apie tai kalbėti būtent su profesionalais, dėl to, kad aš manau, kad tai yra labai labai svarbu. Tai vat būtent tai realiai gali turėti įtaką ne šiaip grožiui, sveikatai. Tiesiog gali turėti sveikatai blogą įtaką, jeigu mes pradėsime besaiko naudoti tas pačias grožio injekcijas, jeigu mes pradėsime tiesiog netaisyklingai ir netaip naudoti tą patį kosmetikos produktą, ar ne, arba ką jau kalbėti, kad pradėsime sportuoti netaisyklingai ir paskui susigadinsime ir savo stuburus ir taip toliau ir panašiai. Jau čia Jolanta galėtų papasakoti. Mm-hmm. Bet va iš to ir kilo problema, kad na, turėtų kalbėti žmonės, kurie dirba šį darbą, kurie galbūt turi galimybę paklausti dar didesnių tos ir tie specialistų, o ne žmonės, kurie pabandė produktą, pasirašė hashtagą, kad tai mano nuomonė ir pasakė 200 tūkstančių žmonių. Tai ir nori tu nenori, tavo tas pasakymas, jeigu tave seka kiekvieną dieną, jisai turi poveikį. Ir netgi po kiekvieno iš mūsų mitų sugriautų, kur kartais yra nepopuliari informacija pasakoma, kad žiūrėkit, viskas gerai, UV filtras nekelia vėžio, įrodė visos reikiamos institucijos. Nepasakokit, jūs mum pasakot. Bet tas ir tas portalas, kur tu matai, kad tas ir tas portalas, nu tiesiog surinko informaciją iš kažkur, ne, pasakė, kad kenkia ir čia tie verslininkai nori parduoti daugiau kremų su SPF. Ir nesvarbu, ką ten tos institucijos, ką tie mokslininkai ištyrė ir pasakė. Tai man dabar labai įstrigęs yra vienas pasakymas, kurį aš išgirdau Briuselyje, Cosmetic Europe didžiausioje konferencijoje, kur jau suvažiuoja visi didieji pasaulio kosmetikos gamintojai, kur aš jau, kaip sakau, sėdžiu tyliai, kad tik netrukdyti jiems ar ne, ir išgirsti, ką kalba ar ne visi. Tai vienas mokslininkas darė prezentaciją ir tiesiog rodė skaidrėse ingredientus kosmetikos ir sako, žiūrėkit, ką žmonės apie juos kalba. Ir rodo ten, tai ir ta medžiaga sukelia vėžį, tai ir ta medžiaga ten pakeis odos spalvą, tai ir ta medžiaga plaučių takus sugadins. Ir sako, vat matot, o aš tyriau 35 metus ir man niekada tyrimai to neparodė. Tai sako, žinot ką, mes turbūt žmonėm padėti nebegalim. Nebegalim mes sukurti kremo, kuris darytų kažką gero, o ne blogą. Nes vat jie randa, jie kažkaip sako ten, ar tyria, ar analizuoja, pas juos vat jų tyrimai vartotojų paprastų yra štai su tokia informacija. O iš tiesų, tai ne, tiesiog žmonės kalba tie, kurie nežino, o tiems, kuriems smagu ir įdomu. Nes grožio temos iš pirmo vaizdo, kaip ir pokalbio pradžios, sakiau, atrodo labai nekaltai. Nu, kas čia patept, pasigražint truputėlį ir kaip ir pati sakei, tai jau tapo keitimu, o ne begražinimu žmonijos. Ir labai dažnai gaunam tikrai mes ir klausimų, o kaip čia dabar viską gražintis, save puoselėti, kad netrodyčiau 50 va taip. Nu ir kokia nors nuotrauka įdomės nėra, ar nerodoma. Ir mes sakome, visų pirma turit suprasti, kad grožio procedūros yra skirtos, kaip ir pati miniai, puoselėti. Bet nekeisti.
tai yra skirtos pagražinti, paryškinti. Galbūt taip truputį, jeigu jau yra kažkoks rimtesnis defektas, tai gali pakeisti, ar ne, bet neiškraipyti ir ne, nu, jos yra tiesiog tam nesutvertos. Tai yra nesutvertos naudoti kaip geriant jūs vandenį. Ir iš tikrųjų, mes šiandien apie tai ir kalbam, ta prasme, apie tą ribą, na, tarp savo grožio puoselėjimo ir jau rekonstrukcijos ir keitimo. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mano laidoje šiandien svečiuojasi Justė Pinkevičienė, kuri yra grožio mitų grevėjų iniciatyvos atstovė šiandien laidoje. Ir iš tikrųjų, mūsų pokalbis yra tik taip pusėjęs. Būtinai likite su mumis dėl to, kad grįšime po trumpos pertraukėlės. Čia kaip visada, kaip ir kiekvieną trečiadienį, mados misija ir aš Marija Palaikytė. Dar daugiau tų grožio mitų jau antroje laidos dalyje. Mados misija su Marija Palaikyte. Grįžtame į žinių radio eterį, su jumis kaip ir kiekvieną trečiadienį, aš Marija Palaikytė ir mano laida Mados misija. Šiandien tema, kurios aš seniai iš tikrųjų laukiau ir seniai norėjau jie pakalbėti dėl to, kad galvoju, kad tai yra iš tiesų svarbu. Socialiniai tinklai kalba apie grožį nuolat. Atrodo, kad visi darosi įvairiausias injekcijas, korekcijas, naudoja visą įmanomą pasaulio kosmetiką ir iš tikrųjų tos informacijos yra tiek daug, o tikrus supratimo ir kaip atsirinkti ir nepasimesti, man atrodo, kad labai trūksta. Ir šiandien mes iš tikrųjų ir kalbamės apie grožio mitus ir neveltui, man laidoje svečiuojasi Justė Pinkevičienė, kuri yra grožio mitų griovėjų iniciatyvos atstovė šiandien laidoje. Ir mes pirmoje laidos dalyje kalbėjom iš tikrųjų labai daug ir apie tai, kokia ta laikmečio tendencija grožio supratime ir iš tikrųjų apie tai, kaip labai mes, na, dar nemokame pasirinkti teisingai, kaip trūksta daug tikros argumentuotos informacijos ir kaip iš tikrųjų daug mūsų aplinkoje yra dezinformacijos. Kalbėjom apie tai, kad rezultatų tikimės tada, kada, na, nebūname dar jau nusipelnę. Ir iš tikrųjų jūs tai labai gražiai pasakė apie grožio discipliną pirmoji laidos dalykas, man buvo tikrai, na, atradimas šitą sąvoką. Ir iš tikrųjų, tikrai, mes neretai turbūt perkame produktus, išleidžiame didelius pinigus ir tada, na, nenaudojame jų taip, kaip reikėtų ir tada tikimės rezultato, kurio negaunam. Ir iš tikrųjų, na, dar tęsiant tą temą, kurią kalbėjome prieš tai, jūs, na, pasivadinojot grožio mitų grevėjom. Reiškia, tų grožio mitų yra ir turbūt nemažai. Tad kokie pagrindiniai tie grožio mitai, kuriuos reikia sugriauti? Na, tiesiog tikslesnio pavadinimo, ką ketiname daryti, nesuradome ir tikrai gavome tokių klausimų, ar užteks jums tų mitų, kuriuos ketinate griauti, nes kaip ir projektas ilgalaikis, mes neketiname sustoti. Sakau, žinokit, kiekvieną savaitę galiu atsidaryti Instagramą, Facebooką ir vėl naujas mitas. Tai aš manau, kad turbūt neužteks, nors tikslas yra, kad kažkada baigtųsi jie, ar ne, ir turėtume keisti kažkokį iniciatyvos tikslą. Tai tų mitų tikrai yra labai daug, jų užtenka ir vienas, pavyzdžiui, sakym, kosmetikos aplinkoje, kokį dabar šiuo metu dažniausiai, tai ir ne, kad už pigiai negali gauti gerai, turi būtinai pirkti tik tai brangiai. Staiga kosmetikos produktų kokybė žmonės pradeda koreliuoti su regionu, kuriame jinai yra gaminama, ar ne, tai metu yra įvairiausių, žinokit. Na, bet pakalbėkime, iš tikrųjų, na, čia labai įdomu. Ten, kur jinai yra gaminama, tai ta prasme, kad, pavyzdžiui, na, prancūziška kosmetika geresnė. Taip, aš norėjau pakalbėti apie tai, kad net labai dažnai sako, na, vat, prancūzai, šveicarai, ilgalaikės kosmetikos gamybos tradicijos, vat, jie tai iš tiesų žino, kaip gaminti tą kremą, o lietuviai, nu, ką lietuviai gali dabar čia padaryti su šia balta mase, ne? Bet kad lietuviai jau netgi Lietuvos kosmetikos asociacija rugsėjo mėnesį išves 20 metų sukakti. Tai žmonės tiesiog net dar su to nesusipažinė yra ir iš tiesų, sakykim, netgi toje pačioje mūsų regione, ar ne, žmonės nusteptų, kokie kosmetikos produktai, kokiems prekės ženklams yra kuriami. Tai jau senai pasaulis yra atviromis durimis, tie patys lietuviai jau seniai dalyvauja pačiuose didžiausiuose kosmetikos suvažiavimuose, turi galimybę mokyti savo chemijos mokslų specialistus, kad jie specializuotų tusi būtent kosmetikos formulių kūrimuose, ne. Tai mes turime absoliučiai visas galimybės. Viskas priklauso tiesiog nuo kosmetikos gamintojo pačio strateginių tikslų ir noro, kiek jis yra pasiruošęs investuoti į visą tai. Tai tikrai Lietuvoje dar nėra tiesiog tiek daug kosmetikos gamintojų, kurie yra pasiruošę žaisti su tomis tikrai pasaulinėmis taisyklėmis, ar ne, investuojant ir kuriant remiantis pagal aukščiausius standartus, tiek naudojant įrangą, kurią naudoja didieji kosmetikos gamintojai ir taip toliau ir panašiai. Bet ar mes galime kurti vieną reikšmį, o ko čia dabar vat, Lietuvos šitas regionas, teritorija negali turėti pastatyto pastato, kuriame bus moderniausia įranga ir kurioje chemijos mokslų specialistai sukurs formulę.
tai pats regionas, kur tas fabrikas bus, ar ne? Aš manau, kad na, iš tiesų na, niekaip neturi jokio ryšio su kosmetikos sudėtimi. O kad tradicijos, kai kuriuose šalyse ilgalaikės, tai žinoma, kad jos yra tradicijos. Na gerai, o kas dar? Na jau regionas tai tikrai įtikinai patikėjau lietuviškos kosmetikos perspektyvom. O dar, kokie, na, kokie darbė tai? Na ir tos pačios kainos, ar ne, kaip vartotojai pradeda rinktis, aš labai dažnai klausiu, pagal kokius kriterijus jūs renkatės, ar ne? Na tai visų pirma, parduotuvė. Sakau, kaip čia ta lentyna dabar įtakoja tą priemonę sudėti. Na, tai jeigu jau toje parduotuvėje, tai turbūt jau tikrai kažko blogo niekas tenai nepastatys. Na, tai vėl turiu nuliūdinti, kad ta lentyna vis tik nu, nieko dėta ir jinai nėra labai susijusi su sudėtimi, ar ne. Jeigu tai nėra vaistinė. Vaistinė jūs galite atskirti, kur yra kosmetikos produktai, kur vaistai, na ir vaistų kitos parduotuvės tiesiog pardavinėti negali. Tai ta kaina vis tik yra, tikrai yra labai daug rinkoje kosmetikos produktų, kurie kainuoja pigiai ir tikrai pasiūlo labai gerą produktą, kurio jums reikia, kuris tenkintų esminės kosmetikos funkcijas, drėkinti, maitinti, nuplauti, ar ne. Ir tikrai yra rinkoje tų produktų, kurie kainuoja daug ir jie yra atradę tam tikras aktyvių komponentų kombinacijas, kurios gali būti efektyvesnės negu, sakykim, pigesnio produkto. Tačiau kiekvienas atvejis yra labai skirtingas ir aš vis tik siūlyčiau kainą išmesti iš pasirinkimo kriterijų absoliučiai ir labai vertinti konkretų produktą atskirai, analizuojant ir skaitant truputėlį sudėtį, nors irgi nepasimetant skaitant sudėtį. Nei vienas iš jūsų nelabai galėtumėte iš tiesų paskaityti tą sudėtį tiek, kad galėtumėte nuteisti ir išteisinti kosmetikos produktą. Ir visos tos vėlgi pamokymai, kaip skaityti ingredientų sudėtį, mažėjančią ten tvarką, iki kol pasieks ten 2% ribą ir taip toliau, na, jie yra daugiau rinkodaros priemonė pritraukti dėmesį, o ne iš tikrųjų tą teisingą informaciją. Vienintelis dalykas, ką jūs galite išmokti analizuojant sudėtis, tai išmokti, ką tas kiekvienas sudėtingas pavadinimas, kuris yra žinomas chemijos mokslų specialistams, reiškia. Tai tada jūs tiesiog galėsite suprasti, iš ko tas produktas bent jau darytas. Ar jame ten yra kažkokios medžiagos, prieš kurias jūs nusistatė, ar jame nėra ir taip toliau. Tačiau ten visos tos mažėjančios tvarkos, tai yra žinomos tik tai kosmetikos gamintojai, nes visos procentinės dalys tai yra kiekvieno kosmetikos gamintojo ta konfidencialia informacija, kuri leidžia ar ne išsaugoti tavo sudėties unikalumą, kurios nebūtų taip lengva nukopijuoti kitam. Taigi vis tik kainą, kaip ir minėjau, išmesčiau iš pasirinkimo kriterijaus ir labai kiekvieną produktą vertinčiau atskirai, nebeanalizuojant, kurioje šalyje jis pagamintas, nebeanalizuojant, kurioje lentynoje jis padėtas ar ne, ir neanalizuojant pagal tą kainos skaičiuką, jis čia bus geras ar blogas. Na ir dar neanalizuojant, kaip sakant, rekomendacijų, kurios klinda iš Instagramo ar Facebooko ir taip toliau, dėl to, kad vis dėlto tikrai atrodo, kad tų produktų yra taip daug ir kad jie visi tokie geri ir kad jau tiesiog, nes nu, jis juos rekomenduoja žmonės, kurie mums daro įspūdį. Tai va, bet aš taip nesakyčiau, kad reikia visiškai neklausyti, ką aš neka, nežiūrėti ir net tada, kaip tas žmogus sužinos apie tai. Ne, domėtis, žinoma. Tu gali sužinoti, bet paskui jį vertinti vis tik turi labai visų pirma išsiaiškinę savo lūkesčius ir norus, savo odos ir plaukų būklę ir situaciją. Ir tada jau, na gerai, aš žinau, kad rinko yra tas ir tas produktas, ar ne, tada aš vis tik rekomenduoju iš tikrųjų nusistatyti savo kainos ribą, kuri bus komfortabiliai jums, nes tikrai neverta pirkti kosmetikos produkto už tokius pinigus, kur jums paskui reikės nuomai ten susikaupus labai dėliotis ir krapštytis, nusistatykit jums komfortabilę ribą, nes kosmetikai iš tiesų turi kurti geras emocijas, o ne kurti įtampą jums kažkokią, ar ne. Nusistatykite ribą, identifikuokite savo odos bei plaukų būklę ir tada taip galite pasirinkti informacijos apie kokius dabar prekės ženklus kalba, apie kokius žmonės dalyjasi geromis rekomendacijomis ir kiekvieną tą produktą tiesiog truputėlį disciplinuotai perskaitykite apie jį. Bent jau instrukcijas naudojimo, paskaitykit, ką žada tas kosmetikos gamintojas. Ir vėl, kaip ir sakiau, loterija. Nusipirksit, vienam tiks, kitam netiks, bet atsakys ne draugas, ne mama, o jūsų plaukai roda. Na, iš tikrųjų, mūsų laida visiškai priartėjo prie pabaigos ir, na, tiesiog, iš tavo pačios srities, keli patarimai, laidos pabaigai, na, kokias dažniausiai pasitaikančios klaidos galbūt, kurių galime išvengti, tam, kad puoselėtume savo grožį. Tai aš pasikartosiu, kad visų pirma, tam, kad kremas veiktų, jį reikia užtepti ant odos. Tai mano tikrai nuoširdus patarimas, kad jeigu jūs jau nusprendėte puoselėti savo odą ar savo plaukus su kosmetikos produktais, nepamirškite, perskaitykite naudojimo instrukciją ir vis tik bandykite įsiugdyti tą teisingą grožio discipliną.
ir nepasiduoti ir po savaitės nenuteisti, kad vienas produktas nepadarė stebuklų, tiesiog truputėlį disciplinuotiškiau. Jeigu jau nusprendėte, tai truputėlį turėkite kantrybės ir ugdykite tą įprotį. Teisingai yra, tuomet galite tikėtis vienokio ir kitokio rezultatų. Antras dalykas, iš tiesų tikrai rekomenduoju labai atsakingai vertinti, pagal ką jūs renkatės produktus. Tai tiesiog šiandien galite pabandyti savį įsivaizduoti, kaip jūs tą pasirinkimo procesą vykdote. Kokios mintys jūs apima, ar nestovint prie lentynos. Ir jeigu jūs pamatote, kad vis tik didžioji ta minčių banga perina į, kaip ir minėjau, lentyną, į kainą, į regioną, kur pastatyta, arba labai krūva tų ir tokių rekomendacijų, kad vieniems tiko tas drėkinantis kremas, o iš tiesų, na, bet mano oda kaip ir nereikia tos drėgmės, gal reiktų spuogus pagydyti, bet paimsiu. Tai jūs truputėlį tiesiog persvarstykite ir permastykite, kokiomis mintimis jūs atsistojate prie lentynos. Ir aš labai tikrai linkiu mėgautis grožio procedūromis, tikrai neišmesti tų emocijų ar ne kaip nereikalingomis netraktuoti. Tai yra viena iš žavesių šios rinkos, ar ne, kad net menkiausias kremo potėpis gali jums pakelti nuotaiką. Tai mėgaukimės, kad jis gali pakelti nuotaiką, nes geros emocijos niekada nepakenkia ir ta šypsena iš tiesų padeda būti gražesniems. Tačiau tiesiog taip nusiraminkime ir nepaverskime grožio procedūrų ir grožio produktų tokių įpareigojančių ir įtampą keliančių procesų, kad dabar visos pučiasi lūpas, tai aš irgi prisipūsiu, visos perka tą brangų kremą, tai ir aš paskutinius pinigus sukrapštysiu, ar ne, ir visos daro tuos 80 atsilinkimų ir nesvarbu, kokia ta mano nugaros būklė, aš irgi padarysiu ir eisiu pležę su sixpack'u. Tai aš tokio nusiraminimo, atsipalaidavimo, suvokimo, kad tikroji grožio esmė yra truputėlį kitur ir kad ir kiek jūs procedūrų prisidarytumėt, kad ir kiek kremo prisipirktumėt. Jeigu na, jausitės viduje prastai ir galvosite vien tik apie tai, žinokit, to grožio veidė pritruks. Ačiū tau labai, tikrai. Na, išvada absoliučiai sutinku su visko, ką dabar iš tikrųjų pasakėjai ir turbūt mano toks ir buvo šitas laidos tikslas. Visų pirma, kalbėti, na, kompetencijos lūpomis ir iš tikrųjų pagaliau na, paskleisti tą žinutę, kad vis dėlto viskam yra ir savas laikas ir tai yra procesas ir grožiu iš tikrųjų reikia rūpintis ir kodėlgi ne, jeigu mes rūpiname savo vidiniu pasauliu, jeigu mes investuojame į save kaip į asmenybę, tai mūsų kūnas, mūsų išorinės pasaulis yra neatsiejama to dalis ir tikrai harmoninga asmenybė turbūt ir yra, na, harmonija tarp vidaus ir išorės. Tik tai kad tai netaptų obsesija, kad tai iš tikrųjų nebekeltų streso ir iš tikrųjų, kad mes tą grožį puoselėtume, o ne dekonstruotume ir nekeistume. Ir ačiū tau labai iš tikrųjų už tokį šiltą pokalbį. Šiandien laidoje svečiavosi Cosmo Way kosmetikos gamintoje, grožio mitų grevėjos iniciatyvos atstovė Justė Pinkevičienė. Būkime gražūs. Ir šią temą tikrai norėsiu praplėsti dar ne kartą, dėl to, kad vis dėlto tikrai informacijos atrodo mūsų aplinkoje labai daug, o tos, kuri yra teisinga ir naudinga ir svarbi mums ir iš tikrųjų kartais reikia ir paieškoti. Mums tada prasidėjo nuo to, kad grožio procedūros ir grožio puoselėjimas yra labai susijęs ir su mūsų sveikata. Tai va, ne viskas yra tik tai žaidimas, o svarbiausia nepraskim tos geros emocijos ir su jumis kaip ir kiekvieną trečiadienį buvau aš Marija Palaikytė ir mano laida Mados misija. Būtinai kviečiu pasižiūrėti laidą ir video formatu žinių radio internetiniai svetainiai žiniuradijas.lt, o mes susitiksime kitą savaitę. Iki. Mados misija su Marija Palaikyte.